Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugpjūčio mėnesio prognozę. Primenu, kad nuo Liepos mėnesio vis dar tęsiasi retrogradinio Merkurijaus periodas, bet nesikartosiu šioje prognozėje, visą svarbią informaciją galite rasti Liepos tarologinių prognozių pradžioje. Ten būtent yra aptariamos datos, kada rekomenduojama nieko nesiimti, kaip Merkurijus mus veikia ir kaip to negatyvaus poveikio galima išvengti. Jeigu vis dėlto neturite kitos išeities, kaip tik turėti kažkokias tai naujas pradžias, sakykime, operacijos, kelionės, buitinės technikos, elektronikos pirkimas, baldų pirkimas, remontas, automobilio taisymas, tai labai rekomenduoju mano elektroninėje parduotuvėje įsigyti retrogradinio Merkurijaus įrašytų paskaitų ciklą. Jūs galėsite klausyti laisvų laikų, kiek tik norite, kada norite ir sužinoti labai svarbius tam tikrus niuansus, į ką reiktų atkreipti dėmesį, kaip pasiruošti, kad retrogradinio Merkurijaus poveikis būtų kuo švelnesnis, kad po to neturėtumėt galvos skausmo, taisant visas tas problemas, kurias atnešė Merkurijus. Tai kas dar nebuvote apsilankę, kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai yra būtent mano paslaugų parduotuvė pagal jūsų esamą problemą, pagal jūsų poreikius bei pagal jūsų finansinę situaciją. Kiekvienas sau rasite tinkamą variantą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai esu dėkinga už jūsų tokį įsitraukimą šiame kanale. Jūsų aktyvumas yra numeris 1 priežastis, kodėl šitas kanalas iki šiol vis dar gyvuoja. Ir labai tikiuosi, kad dar ilgai galėsime kartu su jumis bendrauti šiame YouTube kanale. Na, o naujus kanalo sekėjus kviečiu paspausti prenumeruoti mygtuką, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Vėžiai. Pagrindinis įvykis vėžiams rugpjūčio 1 savaitę. Mėnulio žinutė vėžiams apie jų rugpjūčio mėnesį. Bei vienas patarimas vėžiams apie jų rugpjūtį. Na kągi vėžiukai, pažiūrėkime jūsų rugpjūčio mėnesį. Kažkokios vienos tendencijos, tematikos nėra, jums bus svarbus ir pinigai, ir kažkokie ryšiai, santykiai. Pirmąją savaitę jums iškrenta taurių devynetas. Taurių devynetas yra didžiavimosi savimi korta, kai norisi plekšnoti savo per petį, kad aš šaunuolis, aš šaunuolė, kai yra tam tikras statusas visuomenėje, kai galima gyventi komfortiškai, kai galima tikrai pasitikėti savimi, pasitikėti savo gabumais. Taipogi taurių devynetas gali rodyti ir tą taurės kelimo momentą, kad būtent keliu taurę už tą sėkmę, už tą puikų rezultatą, galbūt darbo, projekto tam tikro. Na, taurių devynetas yra pasididžiavimo savimi korta, sėkmingo rezultato korta ir šalia iškrenta kardų 10. Kardų 10 yra pabaigos korta. Tai arba jūs patenkinti, kad labai sėkmingai pabaigėt tam tikrą gyvenimo etapą. Taipogi kardų 10 gali reprezentuoti operacijas. Arba tiesiog pablogėjusią sveikatą, kažkokie peršalimai, virusai, infekcijos. Taipogi kardų 10 gali rodyti sugedusią elektroniką, pavyzdžiui, automobilį, bet kad ir kas čia bebūtų, jūs džiaugsitės, kaip viskas išsivystė, kaip eina ta situacija, jūs džiaugsitės. Arba džiaugsitės sėkminga pabaiga, arba džiaugsitės, kad pavyzdžiui gerai praėjo operacija, gerai baigėsi kažkoksai gyvenimo etapas, sėkmingai ir lengvai, be didelių pastangų buvo sutaisytas automobilis. Na, kažkokios tokios situacijos, Galbūt jūs tiesiog labai džiaugsitės, kad tam tikras etapas baigėsi.
Ne dėl to džiaugsitės, kad gerai tas etapas baigėsi, bet galbūt jau jisai irgi buvo pabodęs taip ir tiesiog jūs jaučiate, kad na va, pagaliau dabar turėsiu kažką tais naujo. Ir taipogi šalia jums iškrenta monetų valetas. Monetų valetas susijęs su mažais pinigais, su naujais projektais, naujom pradžiom, naujų darbų. Viskas, kas susiję vat su tuo finansinio pagrindo kūrimu, taip. Tai gali būti ir studijos. Tai vat galbūt jūs baigėte studijas ir didžiuojatės, kaip sėkmingai baigėte, taip. Galbūt jūs išlaikėte pagaliau ir gausite vairuotojo pažymėjimą, taip. Vėlgi tam tikras etapas baigėsi ir jūs to džiaugiatės. Ir vėlgi tai yra mokslai, taip. Galbūt tai bus jūsų vasaros darbo pabaiga. O galbūt jūs džiaugiatės, kad kaip tik jūsų tas etapas, kai jūs buvote be pinigų, baigėsi ir vat pirmąją savaitę atsiveria naujos galimybės susijusios su pinigais. Tai gali būti ir pašalpos, išmokos, bonusai, investicijos, galbūt vat reikės į kažką investuoti, bet nereikės daug investuoti ir tai bus jūsų tas džiaugsmas, tai pasisekimas, kad aš jau galvau, kad ten man reikės tiek daug investuoti, kol sutaisysiu automobilį ar investuoti savo sveikatą, o pasirodo, kad tiek daug ir nereikėjo, taip. Na ir taipogi valetai pas mus reprezentuoja tas amžiaus grupės, kurioms reikia mūsų priežiūros. Vaikai, pagyvenę tėvai, seneliai. Tai šitas žmogus gali būti žemės stichijos, tai yra mergelė, jautis, ožiaragis. Tai galbūt kažkoksai tai malonus laikas praleistas su to žmogumi, galbūt kažkas baigėsi to žmogaus gyvenime ir jūs kartu švęsite. Galbūt jisai lydės jūs būtent jūsų kažkokios pabaigos kelyje, bet panašu vis tiek, kad būsite patenkinti tuo, kas vyksta pirmąją savaitę. Tuomet antrąją savaitę jums iškrenta taurių dvejetas. Taurių dvejetas yra stiprus, patikimas dviejų žmonių ryšys, kai galite paprašyti pagalbos ir ta pagalba jums bus suteikta ir jūs būsite išklausyti, paguosti, taip. Ir tuomet jums iškrenta teisingumo korta. Teisingumo korta rodo teisinius reikalus, teismą, visas sutartis, tai pavyzdžiui vestuvės irgi yra sutartis, būsto pirkimas kartu sutartis, taip, kažkokie tais teisiniai reikalai gali būti, galbūt norėsis tiesos, aiškumo santykiuose, galbūt norėsis, kad tie santykiai eitų pagal tam tikras teisingas taisykles, pagal tam tikrą teisingą veiksmų seką, taip. Taipogi tai yra balanso korta, mes matome svarstyklės, tai svarbus balansas bus santykiuose, kad tiek vienas, tiek kitas atiduoda pilnai save santykiam. Jeigu nori pilnai gauti, turi pilnai atiduoti save, kadangi teisingumas yra ir ne tik svarstyklių, bet ir veidrodinio atspindžio korta, taip. Gali tikėtis gauti tai, ką pats siūlai. Na ir taipogi reikės greičiausiai balanso, kad ne visą jūsų laiką užimtų santykiai, bet dalį laiko užima santykiai, dalį laiko jūs užsiemate savimi, savo veiklomis, taip. Na ir per vidurį jums iškrenta kardų devynetas, o kardų devynetas yra nerimas galvoje, per daug minčių galvoje, kai atsigulam ir nepavyksta užmigti, arba naktinis darbas. Naktinės veiklos, galbūt, pavyzdžiui, jūs būsite ant tiek užsiėmę su antrąja puse, kad dienos metu nepavyks nei karto susitikti, jūs kiekvieną kartą susitiksite tik gulantis į lovą, taip čia bus jūsų pirmas susitikimas, ant kiek gali būti intensyvus laikas. Iš kitos pusės tai gali būti, kad vienas iš jūsų turės kažkokių tai sveikatos problemų su viršutinė kūno dalimi, bet jeigu bus tos problemos, jos bus dėl streso. Tai labai patariu, nestresuokite, taip, būtent migrena, aukštas kraujospūdis, nugaros surakinimas, pečių skausmas, kaklo skausmas. Viskas, kas mums yra nereikalinga, taip mes stresuojam ir po to iššaukiam savo papildomų negalavimų, kurių mums tikrai nereikia, taip.
Tai galbūt jūs tiesiog suksite mintis antrąją savaitę apie kažką tai, kas susijęs su sutartimis, santykiais, galbūt tai yra verslo santykiai, jūsų verslo partneris, galbūt jums nepatinka kažkokia pasirašyta sutartis, o gal jums jau reikia priimti sprendimą, o jūs jo vis dar nepriemat, taip, o galbūt sprendžiate santykius per teismą, kažkas irgi pergyvenat, kokį sprendimą teismas duos, taip. Gal čia jūsų ta nauja pradžia, kad jūs davėte kažkokią tais užklausą, pasiūlymą kažkokiam tai žmogui, nes norite su juo bendradarbiauti ir dabar pergyvenat, ką jisai atsakys, taip. Tai kardų devynetas visų pirma sako, nestresuokite, nes daug ligų mes tų negalavimų turime dėl streso. Ir kitas dalykas, jinai jums sako, jeigu įmanoma keisti situaciją, tai pakeiskite, o jeigu neįmanoma keisti situacijos, tai keiskite savo požiūrį į situaciją. Jeigu jūs tiesiog negalite nustoti apie tai galvoti, tai reiškia, turite užsimti kažkokiom tai praktikom, kurios padėtų. Kvėpavimas, vaikščiojimas, muzikos klausimas, serialo žiūrėjimas, knygos skaitimas, super intensyvi, aktyvi fizinė veikla, namų tvarkymasis. Nereikia ieškoti kažko tais stebuklingo, kažko tais magiško, taip, kiekvienas mes turime tam tikrų kasdienių įpročių, kurie mums gali padėti atitrūkti nuo tam tikros situacijos. O galbūt tas pergyvenimas nebus susijęs su to žmogumi, galbūt tiesiog jūs turite kažkokių tais teisinių problemų, reikalų, kur jūs tempėt, neišsprendėt, dabar reikia laukti atsakymo ir šalia jūsų bus tas partneris, kuris jūs palaikys, padės jums praeiti tą etapą. Tuomet trečią savaitę jums iškrenta monetų dama, vėlgi žemės stichijos moteris, tai yra mergelė jautis ožiaragis, jinai kažkaip bus susijusi su tuo, kas vyks pas jūs trečiąją savaitę. Ir šalia jums iškrenta lazdų penketas, konkurencijos korta, nuomonių išsiskyrimo korta, gali būti tam tikra įtampa, arba tiesiog didelis kiekis užduočių reikalų, kuriuos jūs turite padaryti. Tai galbūt nesutarimai bus su ta moterimi, galbūt konkurencija bus susijusi su ta moterimi, įtampa tarp jūsų dviejų gali būti, taip. Šita moteris gali tiesiogiai būti atsakinga už jūsų finansinę padėtį, jūsų šeimos narė, kuri jums padeda finansiškai, jūsų darbdavė gali būti, verslininkė, arba moteris dirbanti finansų sektoriuje gali būti, tai bankininkė, draudimo brokerė, auditorė, apskaitininkė, buhalterė, finansininkė, asmeninių finansų konsultantė, visos tokios moteris, taip. Ir šalia jums dar iškrenta monetų trejetas, o monetų trejetas yra pameistrystės korta, kai mes mokomės kažką daryti rankomis, kai mes mokomės realybėj per praktiką, o ne per teoriją. Tai galbūt jūs busite labai užimti, nes jums reikės atlikti praktiką, prie to paties dar ir dirbti, ir šeima pasirūpinti, ir dar koks nors projektas, šventė, taip įvairiausios tokios veiklos. Gali būti, kad jūs iš tos monetų damos, kuri gali būti jūsų darbdavė, gausite netikėtai didelį kiekį užduočių, taip, ir viską atrodo reikia padaryti per tą vieną savaitę. Taipogi monetų trejetas yra grupinis darbas, o mes čia kaip tik turime nuomonių išsiskyrimą, tai galbūt bus sunku su kolegomis surasti bendrą nuomonę, bendrą sprendimą. Ir kadangi mes čia turime monetų damą, čia monetų trejetą, tai panašu, kad reikia to sprendimo ieškoti remiantis finansais, kažkokiais tai apskaičiavimais, kas yra naudingiau. Taip, jum kaip grupiai, kuris variantas yra finansiškai naudingesnis, taip. Arba jūs tiesiog būsite labai užsidegę pagerinti savo finansinę padėtį, kadangi mes pirmąją savaitę turėjom tą pirmąjį žingsnį, taip, kažkokios tai pradžios, investavimai, ir tuomet jau trečiąją savaitę mes turime monetų trejetą, mokslus, bandymą sukurti tą stiprų finansinį pagrindą. Tai galbūt jūs tiesiog nuoširdžiai bandote kiekvieną užduotį atlikti vis kokybiškiau ir kokybiškiau, taip, jūs bandote praktikuotis
jūs bandote tobulėti, taip, jūs bandote kažkam siūlyti savo prekes paslaugas ir jūs galite pasimti labai daug užduočių, užsakymų trečiąją savaitę. Kad vat ir gaunasi, kad jums po to reikia plėšytis tarp daugelio sferų, tarp daugelio sričių arba tarp didelio kiekio užsakymų, nes jūs įsipareigojate tiem žmonėm, kad jūs tiek užsakymų padarysite, taip? Tai va dėl to, kad jūs norite susikurti tą finansinį fundamentą, jūs nusprendžiate, kad na gerai, dabar tai aš trečiąją savaitę padirbėsiu. Taipogi tos varžybos, jeigu esate sportininkai, tai pilnai galite turėti varžybas trečiąją savaitę, rungtynės, taip. Jeigu turite savo verslą, jūs galite žiūrėti į priešininkus, analizuoti, kaip jiems sekasi ir mąstyti, kas jums gali padėti pagerinti tą finansinę situaciją, kaip jūs galite sukurti tą stabilumą, taip. Galbūt jūs pasimsite kažkokias tai taktikas iš konkurento, galbūt kaip tik nuspręsite daryti priešingai negu jūsų konkurentai, bet kuriuo atveju jūs turite išsigryninti savo stipriasias pusės, jeigu norite tą konkurencinį karą laimėti. Na ir paskutinėje savaitę jums iškrenta finansiškai labai gražios kortos, jums iškrenta monetų devynetas, tai yra aukšti pinigai, aukštas statusas visuomenėje, galimybė įsigyti prabangius drabužius. Yra absoliuti ramybė, kad nereikia plėšytis, nes aš turiu pakankamai, taip. Aš turiu tiek, kad galiu palepinti save, investuoti į savo išvaizdą, grožį, sveikatą ir dar šalia bus pakankamai pinigų. Tai taipogi šita korta reprezentuoja žmonės, kurie turi savus verslus, kurie nedirba samdomo darbo, taip, kažką, ką jie daro savo dėl savęs, taip, veikla, kuri yra jų, ir šalia taipogi iškrenta monetų ketvertas, o monetų ketvertas yra santaupų korta, pagrindo, taip, mes čia turėjome trejetą, kuris rodo bandymą susikurti tą finansinį pagrindą, o ketvertas jau rodo sukurtą tą fundamentą, taip. Ketvertas nėra dideli pinigai, bet tai jau yra kažkas tai kišeniai, taip, galbūt prisitaupėt, galbūt kažkur tais investavot, žinot, kad jeigu ką galėsite tos pinigus išsiimti, išsigryninti, taip, galbūt nusipirkote kažkokį tais mažą, bet savo nekilnojamą turtą, taip, jums kažkas jau sukuria tą komfortą ir ramybę, kad yra tas stabilumas, bet kadangi šalia jums iškrenta monetų devynetas, tai panašu, kad jūs galite gauti labai puikų finansinį rezultatą paskutinėje savaitę, atlygį, pelną, pajamas, kad jūs suprasite, kad tai aš galiu dabar šiek tiek atsipalaiduoti, investuoti į savo grožį, pavyzdžiui, taip, ar kažkokias tai malonias veiklas ir dar dalį tų pinigų atsidėti į šalį, taip, suinvestuoti kažkur tais, ar tiesiog juodai dienai pasilikti, nes monetų ketvertas, ta santaupų korta, to komforto korta, taip. Ir trečioji korta yra didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis yra mūsų baimių korta, tai yra naktinė korta, panašia energetika, kaip turėjom kardų devynetą. Visos veiklos, kurios vyksta naktį, keliauja po Mėnuliu, taipogi baimės, kurios pabunda nakties periodu, taip, kai atrodo visi užmiega, reikia eiti miegoti ir tada pabunda mūsų nerimas, kaip čia reikės daryti toliau, kaip čia kas bus, o jeigu man nepasiseks, o jeigu aš nevertas to ar ano. Tai Mėnulis kviečia jūs atlikti savirefleksiją, išanalizuoti save, savo jausmus, savo baimės. Kaip mergina rašo, viską, kas ją neramina, jinai rašo, taip. Tai pas jūs gali būti kažkoksai tai nerimas paskutinėje savaitę susijęs su pinigais, finansiniu stabilumu, galbūt jūs mąstysite, tai gerai, dabar gavau tokį atlyginimą, tokį pelną, bet o kas po to, o jeigu po to iš vis nieko nebus, taip, ar man čia pavyks kažką susitaupyti dar daugiau, taip, nerimas galbūt dėl tų santaupų, nes ne šiaip sau jums tas monetų ketvertas iškrito, taip. Monetų ketvertas taipogi yra ta
jūsų saugi zona, jūsų komforto zona. Ir mėnulis gali rodyti, kad galbūt jums yra baimė išeiti iš tos komforto zonos. Net jeigu ir jums sekasi, net jeigu ir žinot, kad turi būti puikus rezultatas, bet yra baimė, galbūt nepasitikėjimas savo jėgomis, taip? Bet jeigu pasitikit savimi, tai visos šios 3 kortos kartu jums gali rodyti didžiulį atsipalaidavimą. Kadangi mes matome čia moteris atsipalaidavus ir čia irgi mes turime komforto zoną. Tai vat paskutinioji savaitė kažkam iš jūsų gali būti absoliučiai iš išorės rami, o viduje jūs turėsite tą savo vidinę analizę, taip, paskirsite daug laiko savo jausmam, emocijom, pojūčiam. Kai iškrenta mėnulis, tai gali rodyti suaktyvėjusius, ryškesnius sapnus, taip, kurie jums palieka įspūdį, kurie neišeina taip greit iš galvos, taip, apie juos norisi dar daugiau pamastyti. Taipogi mėnulis yra labai moteriška ir motiniška korta. Tai kažkas galite pergyventi dėl finansinės situacijos, nes jums baisu planuoti šeimos pagausėjimą, nes jūs neramina būtent tas finansinis klausimas. Kas negalvojat apie vaikus, tai mėnulis gali rodyti būtent savaitę, kai jūs galite skirti savo moteriškumui, save palepinti, atsipalaiduoti, kažkur nuvažiuoti, daryti tai, kas jums patinka pagal emocijas, taip kaip jaučiatės, tą ir darot. Na ir jūsų mėnulio žinutė: pasaulio nepakeisi stengdamasi pritapti, tavo unikalumas yra tavo stiprybė. Na būtent kaip mes turėjome tas rungtynės, taip, jūs turite surasti savo stipriąją pusę. Nekartoti visko taip, kaip daro konkurentai, o surasti, kur yra jūsų stiprioji pusė, kas jums gali sukurti jūsų finansinį fundamentą. Ir nebijoti pasitikėti savimi, tos visos abejonės, kurios lenda paskutinėje savaitę, jūs esate irgi pakankamai geri, kad jūs galėtumėte pasiekti savo norimo finansinio rezultato. Na ir jūsų mėnesio patarimas: jums iškrito taurių aštuonetas. Taurių aštuonetas yra kelionių korta, naujų potyrių, naujų paieškų savo gyvenimo, pilnatvės paieškos ir taipogi palikimas to, kas jau jums nebetarnauja. Na, pavyzdžiui, jūs jaučiate, kad savo darbe pasiekėt maksimumą, atlyginimas daugiau nekils, pozicija daugiau negali augti. Informacija visa sukaupta jūsų galvoje, nieko naujo įdomaus nebėra. Tai atėjo laikas išeiti iš tos vietos, taip? Jeigu jūs praradote gyvenimo pilnatvę, viskas yra per daug stabilu, per daug nuspėjama, tai reikia kažką keisti. Jeigu jūs nenorite keisti savo darbo, galbūt atėjo laikas daugiau patyrinėti pasaulio per savo laisvą laiką. Daugiau keliauti, aplankyti muziejus, kažkur, kur galite tyrinėti, ieškoti, atrasti, taip, kažkur tais keliauti į tuos naujus vandenis. Tai vėžiukai, neabejokite savimi, drąsiai eikite, tyrinėkite, bandykite. Paleiskite tas abejones, kad jūs kažko tais negalite, kad jums kažko tais trūksta. Viskas yra įmanoma, tik darykite tai, kas jums teikia pilnatvę, ir atraskite savo unikalumą. Tai tokiu būdu jūs turėsite patį sėkmingiausią rezultatą. Tai vėžiukai, didžiausios sėkmės jums rugpjūčio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o tie, kurie žiūrėjote prognozę YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti savo paslaugų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir visas šias prognozes pamatyti anksčiau laiko. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.